Didieji arkanai taro. Tai yra mūsų visatos DNK dėsnio atspindys. Ir pagal tuos principus eina kiekvienas žmogaus gyvenimas. Kiekvienas visatoje esantis dėsnio momentas yra užfiksuotas savame etape, savose energijose. Ir kelionė jinai prasideda pas mus nuo nulinio arkano. Tai yra nuo momento, kada kūdikis išvysta pasaulį. Ir jis dar nieko nesuvokia. Yra tyras, jokių baimių. Ir tuo pačiu jisai pradeda savo pirmosius žingsnius į šį gyvenimą ir pradeda pirmąją savo kelionę. Magas, pirmasis didysis arkanas, tai yra, kada mažasis žmogus, jis pradeda daryti savo pasirinkimus ir jau jisai paima valią į savo rankas. Atsiranda jo norai, pirmieji ketinimai, projektai. Aiškiaregė, antrasis arkanas, kada ateina etapas, kai tenka žmogui mokytis. Tai yra jo protas nurimsta ir yra pasiruošęs priimti naują informaciją. Jisai nurimsta, susitelkia ir būna giliame apmąstyme. Trečiasis didysis arkanas, tai yra imperatorienė, kada pirmam arkane žmogus tampa aktyvus adeptas, antrame arkane jis įgauna žinių ir trečiame arkane jis jau gauna realius rezultatus fiziniame plane. Ketvirtasis arkanas – imperatorius, kada yra užsidirbamas jau autoritetas aplinkoje iš pasiektų rezultatų. Penktasis arkanas – vyriausiasis žynys arba hierofantas, kada yra įvaldomas kvėpavimas ir aukščiausiosios žinios – intuicija, meditacija. Šeštasis arkanas – mylimoji arba mylimasis. Arkanas susijęs su meilės dažniu ir visada jisai siejasi su pasirinkimu aukštesnės meilės arba žemiškos meilės. Septintasis arkanas – vežimas, kada aktyviai yra judama į priekį. Ir tai net gali dažnai sėtis su kelionė. Aštuntas arkanas – femidė, teisybė, tiesa, teisė. Tai yra astralinė policija. Jinai yra užrištomis akimis. Visada įvyksta teisingumas. Kaip žmogus besitikėtų, kad jo niekas nemato, vis viena jo negeri darbai atneš negerus rezultatus, jo šviesa atneš šviesą. Devintas arkanas – vienuolis arba išminčius. Jisai sako, kad tikroji mūsų šviesa tai yra kiekviename iš mūsų viduje, o ne išorėje. Dešimtasis arkanas – fortūna. Gyvenimo žmogaus jisai ištisai yra permainingas. Tai yra šiandien jis yra ant bangos, rytoj jisai krenta nuo bangos. Ir vienintelis nejudantis taškas tai yra jo aukštesnysis aš. Ir reikia siekti patekti į savo centrą, į savo aukštesnį aš. Ir tik tada tu nustoji gyvenime kristi ir kilti. Tu išlieki viename stabiliausiame taške. Tai yra savo aukščiausiam aš, savo centre. Vienuoliktas arkanas – jėga. Tai mūsų likimas.
Ir tik tai valdę savo protą, savo juslės, mes galim valdyti savo likimą. Mūsų likimas tampa švelnus mums kaip mūsų kačiukas. 12 arkanas – pakaruoklis. Išmokus prisitaikyti, prisitaikymo etapas, mes tik tai taip galime įvaldyti astrologiją per tarnystę ir prisitaikymą. 13 arkanas – mirtis. Dar kitaip vadinama transformacija, gimimas iš naujo. 14 arkanas – susibalansavimas, kada jėgos įgauna balansą ir ateina puikūs rezultatai, saulės genijos prisilietimas. 15 arkanas – velnis. Tai yra mūsų pačių silpnybės ir jos sėdi ne kažkur tai, o žmogaus smegenyse, būtent žmogaus protė, ego išraiškoje. 16 arkanas – katastrofa, dar kitaip vadinama griūtis, tai yra aplinkybės, kurių mes negalime kontroliuoti. Ir visada griūna tas, kas jau nebetarnauja mūsų evoliucijai. 17 arkanas – žvaigždė, tikslas, kelias, ištikimybė, aukštesnioji meilė, pasveikimas. 18 arkanas – mėnulis. Tai yra, kada mes susidurėme su matomais priešais, tokiais kaip vilkas, už nugaros stovinčiais priešais, tokiais kaip hiena. Tai yra, kartais mes jų nematom, vieni mūsų puola atvirai, kiti skundžia slaptai. Ir vienintelis kelias tai yra orientacija į tiesą ir šviesą, kada šitie priešai nebegali mūsų pasivyti. 19 arkanas – saulė. Tai yra skolų išrišimas, užsibaigimas ir gerų rezultatų šviesos atėjimas. 20 arkanas – teismas, teisingumas, atgimimas, prisikėlimas, panašiai kaip Feniksas prisikelia naujam gyvenimui iš naujo. 21 arkanas – visata. Kada žmogus, einamas savo gyvenimo keliu, įvaldo visus elementus ir jam bereikia panorėti. Viskas vyksta ir tuo pačiu jis aiškiai suvokia savo vietą žemėje, visatoje ir daro tai, ką turi daryti. Jis yra pilnai atradęs save. Jis yra visoje darnoje su visa visata.